Šiandien apsilankysime seniausios lietuviškos organizacijos susivienijimo Lietuvių Amerikoje trumpinių SLA būstinėje, kurie atvykėliams buvo savotiška kredito unija. Čia išsaugoti ir unikalūs čekiai, aukos tėvynės laisvei. Ir ką šiandien pavyko išsaugoti iš nugriautos Lietuvių Aušros vartų bažnyčios. Tautinis dalykas yra antrailius. Čia buvo didžiausia problema. Mes turime mažą bažnyčią ir mes norim ją gauti atgal. Paėmė užrakino duris ir mumis taip ir išmetė. Taravojimas lietuviškos dainos ir ypatingai Dzūkijos reikia taravot. O, New Yorko garsai. Esame Niujorke. Šį kartą automobiliu keliauti nepatariama. Miesto metro puikus pasirinkimas. Nuo Kvinso lietuvių parapijos iki Niujorko centro Manheteno tik valanda. Pirmasis iššūkis – nusipirkti bilietą į metro. Mūsų bendrakeleivis architektūros istorikas Vaidas Petrulis. There is a single ticket for one day? There isn't one. Okay. English and then your... Using a credit card? Cash probably. This is a big cash. Okay. You can go over there by the turnstile uh-huh. and use the tap and go. Tap and go. Perfect. Manhattanas – Niujorko pradžia ir miesto širdis. Ir pasaulio kultūrinis ir finansinis centras, garsėjantis pirmiausia dangoraižiais. Jie buvo pradėti statyti 20 amžiaus pradžioje. Lipam, skėsim visi įsilipti. So let's go, lipam. Apie 1930-uosius Manhattane iškyla trys įspūdingi pastatai. Beveik 300 metrų Wall Street'o dangoraižis, architektas Craigas Severansas. Tačiau tais pačiais metais niujorkietis architektas Williamas Valalenas pastato 40 metrų aukštesnį Art Deco stiliaus automobilių gamintojų Chryslerio dangoraižį. Gerai, keliaujam toliau. Tais pat metais pastatytas ir Empire State Building, beveik 400 metrų aukščio. Pastatas net 40 metų buvo laikomas aukščiausių pasaulio pastatų. Jį praaugo pasaulio prekybos centras, architektas Minoru Yamasakis, kurio dalis buvo teroristų sunaikinta 2001 rugsėjo 11-ąją. Įdomu, kad prie 415 metrų aukščio bokštų dvinių dirbo ir lietuvių architektas Jurgis Okunis. Girdime Amerikos balso įrašą. Lėja. Tai yra didelis kompleksas, susideda iš dviejų didelių bokštų, po 110 aukštų. Charakteringa tas, kad kiekvienas aukštas skerspjūviai yra vienas akras. Tai yra taiky bus pastatytas viešbutis 800 kambarių. Reikia pasakyti, kad statant tokį pirmos eilės ir didžiausią kompleksą, be abejo, teko susidurti su visokios rūšies problemomis, pradedant architektūrinėmis, baigiant technologinėmis ir psichologinėmis. Lietuvoje Jurgis Okunis žinomas kaip Kauno klinikų ir akademijos miestelio Kėdainių rajone architektas. Penn Station arriving? Manau, kad tas. Manhattane rugsėjo 11 sugriautų dangoraižių vieta ilgai buvo tuščia. Šiandien esame prie memorialo rugsėjo 11-osios aukoms. Tąkart žuvo beveik 3000 žmonių. Žuvo apie 300 Niujorko gaisrininkų, taip pat beveik 80 policininkų gelbėjusių žmonės. Praėjus 10 metų buvo atidarytas įspūdingas memorialas 9-11, sutraukiantis begalę turistų. Memorialo konkursui buvo pateikta virš 5000 paraiškų iš daugiau nei 60 pasaulio šalių. Konkursą laimėjo architektai Michaelis Aradas ir Peteris Volkeris, ir jų projektas atspindintis nebuvimą. Po šių įvykių amerikiečių širdyse atsivėrė tuštuma, į kurią teka vanduo. Ir nors šie dirbtiniai kriokliai didžiausi Šiaurės Amerikoje, atsivėrusi tuštuma niekada nebus užpildyta.
Greta dviejų baseinų pasodinti 400 pelkių baltųjų ąžuolų. Šie ištvermingi ąžuolai atvežti iš visų trijų katastrofos vietų – Niujorko, Virdžinijos ir Pensilvanijos. Memoriale auga ir kriaušaitė – tai vienintelis medis išgyvenęs katastrofą. Greta memorialo vietoj bokštų dvinių iškilo Laisvės bokštas bei Pasaulio prekybos centro pastatai. Architektui Edmundui Narbutui, kurio tėvas Mečys Narbutas, taip pat architektas, išeivis iš Lietuvos, buvo patikėta vadovauti komandai rengiančiai Pasaulio prekybos centro pastatų atstatymo projektus. Po antro pasaulinio karo daug lietuvių architektų atvyko Jungtinės Amerikos valstijas. Mečys Narbutas, Jurgis Okunis, Albertas Kerelis, Bronius Elsbergas, Jurgis Gimbutas, Arbas Arbačiauskas, Kova Kovalskis, Kulpa Kulpavičius, Kazys Kriščiukaitis ar Jonas Mulokas. Dauguma architektų geriau žinomi Jungtinėse valstijose nei tėvynėje Lietuvoje. Manhattan'as. Super. Toks vienas paprastas momentas, kad kai lietuviai atvažiavo 48-ais, tai visų stiklinių pastatų nebuvo. Visi buvo mūriniai, tie, kurie su laiptuotom pabaigom, laibotais bokštais ar deko maniera. Tai jisai buvo truputį kitoks, jisai lygiai taip pat buvo įspūdingas. Jisai buvo kažkas verčiantis iš kojų ir Lietuvoje buvo 1925 metais išleista knyga apie Ameriką. Ir ten labai gražiai piešė šitą šalį, kaip ateities, kaip, nežinau, kaip tarsi Aladino rūmai. Tai va čia mes ir esam tuose Aladino rūmuose. Jeigu nenori aukštint kelt galvos, tai gali balos architektūrą žiūrėti. Kalbant apie mastelį, tai tas žmogiškas mastelis, jis toks, nu, truputį keistas įsireiškimas. Aš galiu įsivaizduoti, kad duris gali būti žmogiško mastelio, tai reiškia, kad daugiau mažiau tau yra tinkamos praeiti arba yra milžiniškos. O šiaip jau pats mastelis, tai čia žmogus skruzdėlė, tai yra visiškas skruzdėlė. Bet tai nereiškia, kad nežmogiškas, tai yra kita prigimtis žmogaus, ta tokia dinamikos, galios, sugebėjimo padaryti tokius inžinierinius stebuklus, kurie atrodo iš pirmo žvilgsnio nežmogaus, o milžinų darbas. Beje, vat būtent tie Art Deco dangoraižiai, kurie turi tokį laiptuotą pavidalą, jie tarsi kėdės yra, tokios milžiniškos milžinų kėdės. Tai gali įsivaizduoti, kad čia, nu, galbūt nežmogiškas, o milžiniškas mastelis, tai šiandien to žodžio prasme. Įdomu, kad šiandien Manhattan'e draudžiama statyti naujus dangoraižius dėl pastatų svorio. Mokslininkų skaičiavimais Niujorko sala kasmet nugrimsta maždaug po 2 mm. Visais laikais Amerika lietuviams buvo tarsi saugi užuovėje nuo politinių negandų. Čia nebuvo nei karų, nei okupacijų, nei krito bombos. Veikė Lietuvos pasiuntinybė Vašingtone. Tačiau patekti į Ameriką buvo sudėtinga, tam reikėjo politinio sprendimo. DP imigracijos įstatymą Jungtinių valstijų prezidentas Harris Trumanas pasirašė 1948 vasarą. Amerika buvo pirmoji šalis, kuri sutiko įsileisti karo pabėgėlius. Ir labiausia pabėgėlių trokštama šalis. Nusprendusi priimti pabėgėlius, Amerika nustatė tam tikrą kvotą ir tam tikras sąlygas. Tik po 2 metų tas sąlygas atitinkantis lietuviai iš dipukų stovyklos Vokietijoje pajudėjo link Amerikos krantų. Iš laivo jie išlipdavo čia, Niujorke. Dauguma jų puoselėjo viltis tęsti savo profesinę veiklą – dirbti gydytojais, teisininkais, architektais. Tas įvažiavimas iš tikrųjų jisai buvo komplikuotas ir reikėjo politinio sprendimo. Ir būtent tas politinis sprendimas užtruko, na, gal nežinau, kada prasidėjo diskusijos, bet karas jau baigėsi 3 metai, tai jie turėjo laukti to politinio sprendimo, jeigu norėjo įvažiuoti čia. Tuo tas bendras politinis sprendimas priimti karo pabėgėlius Jungtinės Amerikos valstijos tam tikromis kvotomis, jisai prasidėjo nuo 48 metų pabaigos. Ir
žurnalas Life tuo metu irgi išspaudino didžiulę publikaciją. Ir ten yra viena nuotrauka, būtent senos lietuvių moters, kuris sėdi ir laukia to leidimo įvažiuoti į Ameriką. Ir toks, na, toks biškį graudus vaizdelis, bet tokia buvo realybė. Nuo lietuvių emigracijos į Ameriką pradžios susiformavo trys lietuviškos diasporos kartos. Pirmoji – 19 amžiaus viduryje. Lietuviai bėgo nuo carinės Rusijos represijų po pralaimėto sukilimo, nuo priverstinės tarnybos caro kariuomenėje ir nuo gresiančio badmečio. Vėliau, pirmosios Lietuvos nepriklausomybės laikais, žmonės važiuodavo ekonominiais sumetimais. Amerika tuomet buvo vaizduojama kaip išsvajota žemė ar naujų galimybių šalis. Visai kiti išgyvenimai teko tiems, kurie Amerikoje atsidūrė po antrojo pasaulinio karo. Jie buvo priversti bėgti nuo sovietų represijų. Atskirti nuo tėvynės, jie padarė viską, kad Lietuva po 50 metų sovietinės okupacijos taptų laisva. Su šia karta, kas yra pakankamai įdomu, kad atvažiuoja labai didelė dalis žmonių, kurie yra pasiryžę tęsti savo profesiją čia, kurie pasiryžę būti, nežinau, dainininkais, būti advokatais, būti architektais. Iš tiesų, būtent Jungtinės Amerikos valstijos buvo ta saugi Lietuvos užuovėje nuo politinių negandų. Tai čia nebuvo nei pirmo pasaulinio karo tiesiogai, nei antro pasaulinio karo, nebuvo nei okupacijos. Lietuvių ambasada Vašingtone kaip veikia, taip veikia. Ir tas užuovėjos momentas jis toks gana atitikėtas ir man atrodo gana įdomus. Įkurta 19 amžiaus pabaigoje, SLAI yra seniausiai iki šių dienų tebeveikianti lietuvių organizacija pasaulyje. Jie sukūrė lietuvių emigrantai norėdami padėti tiek sau, tiek tik atvykusiems iš Lietuvos į Ameriką kitataučiams sveikatos draudimu, o vėliau ir piniginėmis paskolomis. Esame prie susivienijimo Lietuvių Amerikoje trumpinių SLA būstinės. Šį pastatą New Yorko valdžia buvo pasiryžusi griauti ir jo vietoje statyti dangoraižį. Iš tikrųjų, tų draugijų begalės buvo. Kai kurios buvo susietos su katalikybe, su religija, kai kurios buvo pasaulietinės. Bet visų jų esminis tikslas yra savitarpio pagalba, tame tarpe ir finansinė, panašiai kaip kredito unija, ir taip pat be abejo susibūrimas. Taip būtent vienas kitam pagalba, aš manau, kad net iki šių dienų tam tikrą prasme išliko, nes tu atvažiavęs į visiškai svetimą pasaulį, į kontekstą, kuriame netgi, vat, sakysim, yra didžiulė koncentracija lietuvių, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad esi lašas jūroje, nepaisant tos didžiulės koncentracijos, nes yra kitų tautų, yra vokiečių, norvegų, švedų, lenkų, kokių tik tai nori. Tai va tas buvimas kartu, bet ne tik kad kaiminystėje, bet ir organizacijose, tai egzistencijos gyvenimo būdo ženklas. Tai susivienimas lietuvių Amerikoje yra viena iš tų. Susitinkame su SLA organizacijos vienu iš vadovų, architektu, restauratoriumi Daniu Glinskiu. O, New Yorko garsai. Va čia visą šitą kvartalą, ir norėjau griauti šitą kvartalą, sekantį kvartalą, dėl stoties neplėtimo, bet gauti pinigų jai plėtimui. Pradėjom žiūrėti, ką čia daryti. Ir vienintelis būdas buvo pakelti savo svorį. O pakelti savo svorį reikia padaryti paminklų. Pamačiau labai gražią ornamentiką, ar čia lietuvių iš tikrųjų yra šitie dalykai daryti, ar ne? Ne, ne. Lietuvių. Bet buvo 76 metais, kai nugriovė Penn Station, tai čia buvo tas modernizmo viršūnė. Ir SLA nutarė modernizuotis irgi. Ir kai padarė, nukapojo visą šitą, apačioj tos akmenis, ir uždėjo aliuminio dangą, visą pirmą aukštą. Ir iš vidų irgi uždengė lubas, ten, žodžiu, pakeitė interjerus, čia vadinasi, mes kartu su modernizmu gerinamės. Okay, tai mes prieš 18 metais darėm restauraciją, kur Basanavičius stovi su Ičiu prieš to namą štai, tai taip atsirėmė ją. Aplankė 13 metais, ten nuotrauka yra labai gerios kokybės ir pagal ją atstatėm, kaip buvo. Supratau. Nu, šitą buvo lemia. Bet Lietuvėje nusipirko tą pastatą, ne statė? Dešimtais, taip. Jo, bet nusipirko. Tai čia ta ornamentika tokia tikrai, nu, atrodo, galėtų būti ir lietuviška, bet ne, tai ne, viskas ne, natūralu. Tai taikėm, bet matai, va, visą pačią yra naujų plytų.
Ir buvo uždažyta viskas. Bet puiku, lietuviškas pastas prižiūrimas, įtrauktas į paldo sąrašą, super. Yra viena, nėra įprasta praktika iš tikrųjų, galėtų būti daugiau tokių dalykų. Taip, yra trys tik tai lietuvių objektai tam sąraše. Yra Bimington, Upstate New York, yra lietuvių socialistų, buvo Lufainen Hall, kur buvo darbininkai lietuviai, irgi daug slanarių, turėjo didžiulę salę ir ten jie, bet ten buvo labai iškia, nu, kairiai. Mes kairiųjų paveldą absoliučiai išmetam iš lietuvių istorijos, o jie čia buvo labai daug, nes jie buvo darbininkai. Pa, net sla turėjo problemą, nes 5 metais buvo revoliucija Rusijai, atvažiavo daug iš tos revoliucijos laikų žmonių, kurie tapo darbininkais, ir jie atvažiavo su tom idėjom, kad reikia pasaulinę revoliuciją daryti. Ir ne tik revoliucija, ir tas... Tautinis dalykas yra antrailis. Čia buvo didžiausia problema. Čia yra vienas dalykas, bet vėlgi santykis su religija. Ar tu esi laisvamanis, ar būtinai katalikas? Ir matai, ne visi 100%. Socialistai, kaip sakyti, darbininkai, jie religija, socializmą, nebuvo kontrastas. O laisvamanybė buvo tik šliupas. Na, laisvamanybė, šis laik kunigų buvo. Nu, bet va, Čikagoje yra laisvamanių kapinės. Todėl, kad neprimano visi giminaičiai monos tenai gulį, kadangi liuteronai. Atsiprašau, liuteroną tu esi nelaidos Kazimiero kapinėse. Bet vis tiek ta idėja, ta legenda yra laisvam, nes jie nepašventino kapinių. Pirma, kai atidarė, jos nebuvo pašventintos. Nu, čia yra laisvamanybės tokia, nu, kaip ir... Matai, jie atsisakė tu pašventinti. Ir plius, jeigu yra liuteronai, jeigu yra kalvinistai, kaip mano mamos giminė, irgi labai mažai, nieks nešventina nieko. Šventimas yra katalikų ritualas. Jokių Marijų nėra. Žodžiu, išvada ta, kad lietuvių buvo bendruomenė ne vienalytė. Jie, bet yra mes kopia apie mažumas. Čia yra mūsų lietuvių dar istorija. Mes tik labai pradam rašyti, apie ką mums nepatinka. Arba ką mes ignoravome. Tai vat štai paminklais. Mes nepapuoliam dėl to, kad čia nebuvo religinis organizacija į tą sąrašą. Čia dar mūsų viena eina savanorė mūsų. Čia užpuolė jau gatvį mane. Labą dieną. Čia mūsų viena iš savanorių eina, kuri labai daug padė archyvę. Esu iš Bruklino, na, dabar esu Danis Glinskis, bet na, tikras vadas yra Rimvidas Glinskis. Bet visi mane žino kaip Danį ir darbė ir čia. Ir esu tarybos, šios tarybos vienas iš narių ir dabar šiais metais esu tarybos pirmininkas. Prieš keliaujant į vidų, akis užkliūva už žydros ir baltos senosios lietuvių tautinės vėliavos spalvų kaspinų. Šios vasaros pradžioje Amerikos lietuvių pastangomis ši vieta įgavo naują paveldo statusą. Nebus galima šio pastato nugriauti, kaip tai daryti įprasta Manheteno centre, ir pastatyti dar vieną dangoraižį, nes čia žemė labai brangi. Prašom žiūrėti. O čia ta senoji lenta yra. Čia yra raštinė prezidentė, va čia mūsų Laima Michailovič turi ateiti, čia nesėdi. Čia mūsų posėdė, čia mūsų yra, kaip angliškai, headquarters, o kaip išversi lietuvių kalbą, nieks nežino. Centras. Ne, taip ir nėra. Centras centru. Headquarters tai yra lietuviai dar nesukūrė terminą. Iškiai pagrindinė įstaigos vieta. Headquarters. Translate, aš visuomet pasižiūrėjau. Ne, kažkaip išvedė keistai, žinau. Pavyzdžiui, mes ne kas esame. Mes lietuvių asociacija jau verčia. Susivienimą, asociaciją iš Google verčių. Čia yra 13 metais buvo atvažiavęs Basanavičius per lietuvių kolonijas. Čia yra Basanavičius, Trimaitis Karas ir Ačkauskas. Ičas, va, pirmas Ičas, jo žantas yra. Va šitas vaikinas šliupas. Jis buvo aušos redaktorius ir tada jam buvo jau problemos su vokiečiais, su lenkais, su caro valdžia. Ir Basanavičius sako, žiūrėk į Ameriką, lietuvių organizuoti. Ir jis išvažiavo, tai jie buvo vis laik kontakte. Ir palaikė. Už tai iš tą organizaciją kažkiek mes turim du paveikslus. Turim Basanavičiaus paveikslą ir šliupo. Jis įkūrėjas, o jisai buvo jo įkvėpėjas. Čia yra kopija, bet yra Šiauliuose originalas. Šliupo sūnus padovanojo savo archyvą. Ir tas originalas labai geros kokybės. Ir mes jį pagal jį restauravom pastatą. Va. Čia mes 18 metais buvo išleista tėvynė. Ir jie yra vienintelėtų, kur mes turim interjerus istorinius, kaip atrodė. Ir vat iš šitą vietą žiūrite į šitą žydinį.
archyve buvo spaustuvė, tai čia vat iš tos spaustuvės. Čia ta organizacija niekados nebuvo sustojusi gyvuoti ir tada vienu metu jaunai buvo labai susilpnėjusi, nes čia yra tų sarinių grinorių, reiškia, organizacijos ir jie pradėjo labai nutautėti ir liko čia ir paskui net jų tarp jų buvo svarstymas, ką daryti su tuo fondu draudimo, nes pinigų naujų nėra, o tai stirpsta, reikia mokėti. Ir tada įsijungė nauja karta, atėjo visa grupė vadinamų dipukų kartos. Ir perėmė tą valdžią ir tada prasidėjo toks pirmas judėjimas, kad pakeisti. Lithuanian Alliance of America, anglo kalboje susivienė SLA pavadinimas. Ji norėjo išmesti, bet reikėtų ardyti gabalais, nes jis per sunkus sprilis. Bet kai atėjo Laim Michalis, sakė, nam, nuostabus dalykas ir palikime. Tai čia liko iš tų laikų ne tiek daug, antspaudai visi, antspaudai, originalai. Čia yra visos organizacijos antspaudas. Ar gali man paduoti vieną lapą popieriaus? Bet čia senais laikais tai antspaudai buvo be dažų. Tai įkišdavo dokumentą. Ir jūs gaunate antspaudą mūsų SLA. Yra kiekvienai kuopai buvo padaryti, bet čia senais laikais, nes paskui viskas perėjo į lipdydavo tokius apačiai. Lodge. 3-2-3 kuopa. Pavyzdžiui, Niujorke buvo kiek? 7 ar 8 buvo kuopos. Vien Niujorke. Office, Lithuanian Alliance of America, susivienimas Lietuvių Amerikoje, tėvinė Weekly Publication. Kur kabėjo, nežinau. Tai čia, vat yra, čia mes buvom raštinė, o čia buvo redakcija laikraščio tėvinė. Kodėl taip tokie siauri koridoriai? Žmonės tada taupė gyveno. Šildyti namą reikėjo. Visi būtai turtuolių maži buvo, ne kaip dabar. Tai čia buvo ta redakcija, o dabar nuomoja iš mūsų tautos fondas, kuris rūpinasi Lietuvos daugiausiai švietimu ir vaikais. Tai buvo tautos fondas sukurtas išlaikyti vliką. Ir kai vliko neliko, buvo klausimas paleisti, išdalinti pinigus, Lietuvą pervesti, atoliau veiklą įsitį. Tai nutarė dėl to, kad reikia remti projektus Lietuvoje, kur valdžia neremė. Tai daugiausiai jie darė rytų Lietuvoje mokyklas. Paskutiniaisiais antrojo pasaulinio karo metais Kaune įsteigta pasipriešinimo okupacija organizacija Vyriausiasis Lietuvos išlaisvinimo komitetas trumpiniu Vlikas po dešimtmečio pradėjo veiklą Jungtinėse valstijose. Pagrindinis Vliko uždavinys buvo rūpintis Lietuvos valstybingumo atkūrimu ir informuoti pasaulio valstybės apie padėtį Lietuvoje. O kitas dalykas tai buvo Amerikos lietuviai, kurie važiavo į Paryžiaus konferenciją. Ir čia dar lietuviai tos istorijos neparašė. Jie nebūtų priėję prie nei vieno diplomato, jeigu ne ten visokie klimai kitokie, kurie buvo Amerikos piliečiai ir jie turi įtakos Amerikos delegacijai ir kitiems. Valdemaras atvažiavo, niekas jo nesišneka į Paryžių, nes mes buvom nepriimti į konferenciją, kaip pavyzdžiui Lenkai. Bet lobizmas amerikiečių dalis buvo. Lietuvių. Ir aišku, pinigai dar. O čia paveikslai yra su žmonių, kurie čia dirba. Metras gal? Tokios madas, pažiūrėkite, ir laiptinė nieka, čia labai sunku kartais neaiškinos. Kodėl tu atvažiavai į Ameriką? Čia numeris vienas, nes to prasideda. Mes turime mažą bažnyčią ir mes norim ją gauti atgal. Paėmė žargino duris ir mumis taip ir išmetė. Taravojimas lietuviškos dainos ir ypatingai dzūkijos reikia taravot. Pirmosios tėvynės viršelio nuotrauką. Nes matote, jie pirmą išleido 1899 Pensilvanijoje. Dar šitas namas net nebuvo nupirktas čia. O čia mūsų yra salė, kur mes darom kultūriniai renginiai ir mes kas mėnesį keičiam parodą. Gerai, nespausiu, bet archyvės, buvo spaustuvės. Leidžiamės į buvusią SLA spaustuvę. Čia buvo leidžiamas ir laikraštis Tėvynė, pradėtas spausdinti 19 amžiaus pabaigoje. Tėvynė lietuviškai rašė ne tik apie Amerikos lietuvius, ėjo žinios iš viso pasaulio. Čia yra mašina, kur rodė spausdyną.
Čia yra mašina, kur renka raidės, o čia daro puslapį sudeda. Tai čia yra fotografijos laikraščiai. Lauk, kur čia nes kokie nors. Čia netoks įdomus. A čia turbūt. Nu, čia yra. Nu, pavyzdžiui, yra mūsų namas. Čia yra tėvynės laikraščio viršutinis puslapis. Tai mes turime jas nuo pačios beveik pradžios, matau, čia yra apsai nuo 1899, 96 ir toliau, reiškia, visi komplektai. Čia yra po 2-3 egzempliorius, va čia tie, kurie spausdino čia vietoj, linotipija, o paskui 70 metais jau perėjo offset, čia yra kitus spausdino. O, aš manau, kažkoks paukštis įskrydo, varnienas, tai kaip mes tai iškrapštysime. Nu, gal išvysim kaip nors jį. Varnienas tos mus yra viduje. Žinai ką, aš tą padėsiu ant stalo. Ei, aš neką paimsiu 40 metus. Tai aš čia turiu. O, gerai, čia yra tas geras popierius. Jo, jo. Ir aš turiu pasiimti šitą. Ir čia dabar yra 1923. Kaip sakyt, yra dviejų rūšių. Mes turime, Amerikoje buvo tas vadinamas rūgštinis popierius. Ir kai tas buvo pigus, daug darė ir jisai sensta labai stipriai. Ir paskui lūšta. Tu gali versti 10 puslapių ar 20 laisvai. Va, pavyzdžiui, Lenkų žmogžudžiai dūksta. Na, toks pavadinimas. Nu, su Lenkais buvo čia visą laik. Nes pradžioje, kai įkūrė tas pirmasis bažnyčias, tai buvo lietuvių lenkų bendros, katalikai iš to pačio krašto. Ir paskui lietuviai, kai pradėjom neleisim lietuviškai melstis, tik lenkiškai, tai tada Šliūpas pakvietė iš Lietuvos kunigą. Jis įkūrė pirmą laisvamanis parapiją Niujorke lietuvišką, būdamas absoliučiai netikintis bedėlis. Bet kadangi žino, kad tokiu būdu gali lietuvių sujungti. Burba kunigas toks, jeigu negirdėjot, labai svarbus. Jis irgi pakvietė iš Lietuvos. Jis buvo prezidentu tapo. Ir jis atgal į pakvietį, nes jis buvo išmetę įsla, kunigai. Lietuvių susivienimo Amerikos steigėjas laikraščio Aušra redaktorius daktaras Jonas Šliūpas, kurio neramus būdas jiedginė į Ameriką dar 19 amžiaus pabaigoje. Jis bėgo ir nuo Rusų imperijos valdžios persekiojimų. Pats būdamas laisvamanis dėl bendro lietuvybės reikalo, Šliūpas susidraugauja su Aušros bendradarbiu kunigu Aleksandru Burba, kuris Amerikoje atskirai nuo Lenkų organizavo lietuviškas parapijas. 1918-aisiais lietuviai atvyko į Jungtines valstijas rinkti pinigų, nes jauna valstybė neturėjo nei kariuomenės, nei finansų. Pavyko surinkti net kelis milijonus. Beje, net ir pačios Jungtinės valstijos tuomet nepripažino Lietuvos de jure. Tai vyks po kelerių metų Amerikos lietuvių pastangomis. 1921-aisiais Amerikos prezidentui buvo įteikta milijonas parašų su Amerikos piliečių prašymu pripažinti Lietuvą de jure. Čia yra tos, kur rinka aukas Lietuvai. Ir čia spausdino pas mus. Ir čia vat yra, mes turim labai daug tų visokių 5-10 dolerių, kadangi niekas taip neaukojo. O po vieną, po pusę dolerių mes nebeturim, viskas buvo išnaudota. Nes tu metu 5 doleriai, tai maždaug koks 100 turbūt dabar būtų. Apie 18 metais. Čia vat, kur surinko kelis milijonas į Lietuvą, tai čia buvo Lietuvos laisvės reikalams. Pirmabangiai daugiausia darbininkai kalnakasiai dirbdavo šachtose. Slabūstinė savotiškas sveikatos draudimo pirmtakas. Iki šiol išlikusi kartoteka su asmeniniais darbininkų duomenimis. Čia yra visi, kuris stojo į SLA, daug maž kuopos, matot. Ir čia yra įstojimo dokumentai visi, kai jie įstojo, užrašė, kai atvyko. Ir čia visi atvykę dauguma yra iš Lietuvos tais laikais. Nes čia yra 1889, 19 pradžioj. Gerai, aš pabandysiu visus jos ištraukti, tada gal visus reikia 61, neužmirškite. Tai va čia 61 kuopa, nežinau kur yra, bet galim surasti. Čia yra, įstojo 15 metais smogus, Petras Berūkštis, duonkepis gal, taip, duonkepis. Nu, matote, sukūrė žmogus pat savo profesiją. Duonkepis. Nes jie patys rašė, jie turėjo toliau
posmertinę išmokėt turės, sunkiai skaitau, dukteriai kažkokia tai. Pati, o čia jau vadina pati, jau nebe mano moterys. Bet aš 19 amžiaus tai vadina mano moterys, o čia jau pantau žiūriu pati. Tai vat, ir dukteris gaus, jeigu jis numirs. Ir dabar čia turi būti, gimiau 1885 metuose, sausiomi kaime Visgirių, Trakų gubernijoje, Vilnius. Dabar va, čia yra visi, kurie įstojo, kuri dokumentai išliko. O ši čia yra, kai jie mirė, jiems išmokėjo tos pinigus. Juridiškai, kol buvo šitas dalykas, reikėjo laikyti, kadangi čia pinigai. Čia buvo vien metu iki kokio 50 milijonų turėjo šitą organizaciją. Apie tarpukarį, žinai. Jie namus jau pirko, paskolas namams davė, studentams pinigus skolino. Bet paskui, kadangi nutautėjimas didžiulis ir kas ir Amerikoje vyko, kad atsirado per įstaigas sveikatos draudimas po karo. Ir tas numušėjus šitas organizacijas labai stipriai. Na, čia tik pasilaidojimai buvo pinigai. Pradžiai buvo labai pigiai, buvo ar tai ten 10 centų į mėnesį, o koks doleris į metus, ar pusę dolerio. Bet už tai ir gaudo kokius tūkstantį dolerių numiręs, bet tas buvo didelis pinigas. Amerika žiauriai buvo kapitalizmas. Tavo reikalas, kaip tu gyveni ir ką tu darai. Paimsim vieną iš jų. Dabar, jeigu tu žinai, kada mirė, ir tikrai slanarys buvo, mes galime įeiti į datą ir peržiūrėti tą mėnesį ir surasti. Bet jeigu dar žino žmogus, kad kokioj kuopai buvo, tada mes čia dar galime rasti, kokioj kuopai. Bet jeigu tik pavardė buvo ir žino, kad slabo, bet daugiau nieko, mes dar nepajėgus. Bet idėja tokia, aš kalbėjau su Lietuvos istorikais, kad siūstų mums studentus, mums reikia, kad žmogus sėdėtų, rašytų į kompiuterį šitos informaciją, nes kas labai gerai, kad mes turime numerį, čia kaip social security numeris. Ir tada kitas yra labai svarbus dokumentas, yra mirties liudijimas, nes kad gauti išmokėjimą reikia įrodyti, kad jis mirė. Ir mirties liudijimas, kadangi čia yra valstybės, jis labai yra tikslus. Tai čia yra parašyta, pavyzdžiui, jis jau vadinasi Charles Frank McKenas, o jis įstojo Kazimieras McKenas. Čia irgi momentas yra, kad jie keitėliojo pavardės, ne tik vardus, bet ir pavardės. Tai čia dar pavardė liko, bet matot, Charles Frank McKenas. Yra parašyta, klausė apie vaikus ir tėvus, kiek metų mirė tėvai. Tai čia buvo tam tikra medicininė ekspertizė. Tai va, tai aš labiausiai turbūt vertinu šitos, nes čia yra mūsų viso genealogija labai daug, nes jis išvykė iš Lietuvos, tie žmonės. Kada 15 gegužės įėjo Rusai į Lietuvą, ne? Va, gegužės 9, dar nieko nevyksta. Hitlerio kalba, nori baigti karą. Čia, aišku, labiausiai iš Amerikos spaudos, tai čia nėra, kad jie tai parašė, bet čia yra surinkta iš Amerikos spaudos, bet visai įdomu kaip Amerika. Tada einam sekantis. Va, dieną po Rusai įžengė į Lietuvą, gegužės 16, nieko nebus. Tai Stalinas premjeras, nieko nėra. Tada važiuojam sekančią, kas savaitė buvo, 23. Iš pavergtos Lietuvos. Nu va, areštavo šliupą, matai, mūsų. Svarbus buvo, jis Palangos meras, jau nebebuvo, bet jis dar Palangoj gyveno. Šliupas, odiozinė asmenybė. O jie, čiagi mūsų įkūrėjas. Apie Šliupą paskaitysim. Ar sureštavo daktarą Joną Šliupą? Sulikt vėliausiai gautų žinių, Lietuvoje okupantai sureštavo daktarą Joną Šliupą, kuris per daug metų dirbo tarpę savo vengenčių, kovodamas už Lietuvos reikalus. Daktaras Jonas Šliupas yra SLA garbės narys. Sureštavimo priežastis dar nežinoma, bet be abejo netrukus paaiškės. O taipgi paaiškės ir mūsų gerbimo veterano likimas. Tai čia mūsų buvo svarbus žmogus. Seniausia lietuviška organizacija veikia kaip draudimo kompanija, kaupusi kapitalą ir padėjusi tautiečiams nelaimių atveju. Taip pat buvo perkamo žemė, statomos bažnyčios, steigiamos mokyklos, remiama Lietuvos inteligentija. Sovietmečių palaikoma nepriklausomos Lietuvos idėja. Labas, Laima.
Labai skaniai kvepia gėlės, visą salę. Vardas yra Laima Mihailovič. Ir aš esu šičia susivienime jau virš 10 metų. Ir namą tvarkau, esu taryboj ir esu prezidentė. Jau 40 metų Laima Mihailovič darbuojasi šiame lietuvių susivienime. Buvo pakviesta tam tikra prasme gelbėti pastato. Taigi, ponė Laima sumanė paversti šį pastatą ne tik istorinę tėvynės redakciją, bet ir meno erdvę, kurioje galėtų rinktis ne tik lietuvių, bet ir vietos menininkai. Bet pradžioje reikėjo lėšų, todėl buvo organizuojami lietuvių menininkų darbų aukcionai. Gimusi dipukų stovykloje Vokietijoje, Laima į Ameriką atvažiavo ankstyvoje vaikystėje. Mano tėvai yra iš Šiaulių. Jie niekada nebūtų išvažiavę iš Lietuvos, nes buvo mokinti ir gerai gyveno ir nenorėjo būti išvežti į Sibirą. Tai tada bėgo, žinai, ant traukinio važiavo į Vokietiją ir aš gimė Vokietijoje. Tai jie, kai sako, galėjau atvažiuoti į čia į Ameriką, bet mano močiutė buvo išvesta dėdė ir jie, kai sako, mirė iš Sibirio. Tai mano tėvas buvo labai laimingas, kad pabėgo ant laiko. Mes gyvenom Hanau lagerį ir kai buvau 3 metų, mes atvažiavom į Ameriką. Aš labai pažįstu namus, statybą, nes reikėjo tą viską išmokti. Žinai, kokią elektrą, kokią tas vamždėjį, viską. Tai kaip aš čia atėjau, buvo man labai lengva, nes čia reikėjo visą popierizmą sutvarkyti, nebuvo sunku. Ir namą man reikėjo pažinti, žinai, kur ką reikia sutaisyti, kur negerai, taip. Ir neturiu baimės. Tai gal už tai matau, kad reikia ką nors daryti, darau. Bet prieš tai aš žinau, kad reikia gerai pasimokinti. Žinai, kad klaidą nepadaryti. Sekmadienį arba lyja, ar sninga, ar šalta, eidavom prie St. Patrick's Cathedral skirsai gatvės su Lietuvos vėliava, su amerikonų vėliava. Ir turėjom plakatus parašyti, atiduok mums bažnyčią. Ir 11 valandą buvo kaip mišos, ten daug žmonių susėdavo. Ir kai žmonės išeidavo iš bažnyčios, tai visi gėdoja Lietuvos himną. Žinai, tai žmonės, žinai, kur nuo gatvės eina, saka, kas čia yra, kodėl jūsų kova. Tai pradėjom visiems aiškinti, kad mes turim mažą bažnyčią, čia priklauso mums ir mes norim ją gauti atgal. Žinai, paėmė iš mūsų, paėmė už rakino duris ir mumis taip ir išmetė. Surinkom apie 40 tūkstančių tarp lietuvių. Nuėjom į vieną tam, žinai, Supreme Court, reikėjo advokatam užmokėti tuos pinigus, paskui turėjom, ėjom į signatorą, į Rom, ten suradom advokatę ir jai reikėjo sumokėti, kad tie teismai, žinai, kaip nors mums padėtų, tai mes kovojom, kiek galėjom, bet neišėjo. Cardinal Egan sako, te lietuviai, žinai, tikrai, žinai, jie yra užsispyrę, nes mes tikrai nenorėjom paleisti tą bažnyčią. Prieš 100 metų Amerikos lietuvių lėšomis statytos Aušros vartų bažnyčios vietoje jau iškilo 18 aukštų prabangių apartamentų pastatas. Lietuviai ne vienerius metus dar bandė priešintis tokiam sprendimui, bet nesėkmingai. Aušros vartų bažnyčios praradimo istorija Laimai viena skaudžiausių gyvenimo patirčių. Šioje maldos namuose Laima lankydavosi dažnai. Kartą užėjusi greunamą bažnyčią, pastebėjo numestą kryžių. Ir pamačiau, ar aš kunigui sakiau, ką darysi, sako, aš sakau, ar aš galiu paimti, sako, nori paimti, tai jis labai sunkus. Tai aš kaip nors paėmiau, pakėliau, išnešiau ir į mašiną įdėjau, tada aš gyvenau Staten Island ir nuvežiau ir laikiau. Bet aš sakau, ką aš negaliu namuose laikyti, reikia kur nors ras namus, tai kaip aš čia atėjau, aš sakau, man reikia čia pagavinti, gal nu šitus vietus kitą vietą ras, kur priklauso, žinai, nes nenorėjau, kad pasimestų. Tai čia vienintelis, kur mes gavom iš tos bažnyčius, viską kitą jau jie išvežė, mes net nežinom kur. Kai kas iš meno vertybių sugrįžo į Lietuvą, prieš tai pakeliavę.
Šeši Jonyno vitražai iš Marijos Angelų karalienės nukeliavo į Aušros vartų bažnyčią Niujorke. Ir šiuo metu jie saugomi Marijampolėje, laukia naujos bažnyčios statybų. Lietuviams Niujorke nepavyko išsaugoti nei Aušros vartų, nei Švento Jurgio bažnyčių, kurios buvo pastatytos už lietuvių pinigus. Taigi lietuviška SLA būstinė, ko gero vienintelė šiandien išsaugota ir turi valstybinę apsaugą. Čia yra vienintelė vieta, kur liko. Visus vietus jau neturim. Ir už tai mums reikia išlaikyti, už tai mes gavom tą istorinį lentą, kad padėti, jei norėtų nukrauti, nebus taip lengva. Ir toj vietoj labai gera energija yra čia. Čia yra lietuvybė. Ir daug lietuvių yra, kur nesusėjus su lietuviais, paskui jie dabar čia ateina, jie yra nariai. Ir man sako, žinai, aš daug metų nebuvau su lietuviais, o čia man labai įdomu, labai aš jaučiu vėl kaip lietuvis lietuvę ir nori tą lietuvybę. Nes kartai, žinai, kitur gyveni, kaip čia, tai eini į savo darbus, eini su kitom tautom, žinai, draugauni. Ir bet ta lietuvybė pasilieka. Nes kaip mes kalbam tarp savęs, visi sako, labai įdomu su lietuviais susėjti, pabendrauti, pasikalbėti. Tai ta vieta traukia visus, kad, žinai, ateikit, būnam kartu. Čia toks apsuptas New York, apsuptas mes New York'o. Danius Glinskis, vilnietis architektas, atvykęs į valstijas dar sovietmečių ir beveik 30 metus dirba restauratorių ir architektų kompanijoje. Su kolegomis jis restauravo New Yorko Švento Patriko katedrą, dvi pagrindinės miesto traukinių stotis, centrinį paštą. Paskutiniu metu svarbiausias jo nuopelnas – naujasis SLA būstinės statusas. Šis 4-aukštų pastatas prieš kelerius metus buvo restauruotas, atkurtas istorinis fasadas. Šių metų birželio pradžioje ant namo dengta lenta žyminti, kad jis įrašytas į Jungtinių valstijų nacionalinį istorinių vietų registrą. Vien toks mano draugas sociologas, architektas tyrinėjo, kaip žmonės žiūri architektūrą, labai paprastai Vilniuje. Naujas namas, kad ir blogiausias, yra geras. Naujas. Tai va tas naujumas yra, jeigu valstijai arba federaliniai valdžiai reikia kokio nors gabalo, jie turi teisę jį išpirkti prievartą. Neturi reikšmės čia. Dabar riba čia yra, prieš to namo riba. O prieš 10 metų projektas panašus, riba buvo už dviejų namų tenai. Tai pastumta riba, mūsų statusas gal ir padės. Kodėl tu atvažiavai į Ameriką? Čia numeris vienas nuo to prasideda. Kodėl? Dailininkai labai paprasta. Jisai čia Bartkai, Kempinai, kas įkalbėjo čia Julius ir ten Sireikytė, jie, ten visi čia labai jų daug yra. Visi Zapkaus, visa beveik kursas, kuris mokino, visas čia sėdė. Išskyrus gal du žmonės yra Lietuvoje. Tai jie važiavo kaip į didesnį meno pasaulį, kurie domisi ir jie nuėjome dalyvauti. Pažįstu krūvą, kurie avantiūra. O dabar Adras Sienas nuėjo paėti pasaulio. Ir toks Rolandas yra, kuris filosofiją studijavo pas Šliogerį ir atvažiavo į Ameriką. Avantiūras ir dabar čia yra. Tai va tokiu. Bet yra labai daug aišku, kur važiavo, gal bus geresnis gyvenimas ekonomiškai. Ir buvo didžiausia tokia grupė, kurie tą loteriją žalių kortų. Tai čia jau tokia grupė, kur labai įvairios istorijos. Vieni norėjo išvažiuoti, kiti šiaip sandurniaus tą loteriją lošį ir gavo, ir tada ką daryti, negi liksi. Tai čia tų istorijų daug, bet iki, kol nebuvo Europos Sąjungos, tai mes turėjom labai daug tų liūdnų istorijų, kur čia sėdėjo nelegaliai ir paskui daug jau grįžo. Ne į Lietuvą, bet į Airiją, į Angliją. Yra sovietukai, kaip mes vadinam, yra dipukai, nu grinorių yra irgi dar, nes yra ateino, čia mes renginį turėjom atėjo, kurie jau dar tėvai arba seneliai lietuvių išvažiavo, bet jie dalyvavo dar lietuviškose reikaluose ir padeda mum, nors jie lietuviškai nemoka. Tai vat kaip turim, Amerikos lietuviai yra dabar turbūt daugumai vaiksyti Lietuvos lietuviai Amerikoje. Negimė Amerikoje.
veiklą, būstinėje veikia ir tautos fondas, kurio veikla buvo ypač svarbi sovietmečiu. Ir šiandien tautos fondas finansuoja Lietuvos mokyklas, skiria jaunimui stipendijas mokytis Jungtinėse valstijose. Nu, aš esu Juan Pablo Debesys Debesytė. Po antro pasaulinio karo nusileidus geležiniai uždangai, lietuviai išeiviai aiškiai pajuto, kad kelias į tėvynę užsidarė. Povilas į Lietuvą atvyko iš Urugvajaus. Tuo metu universitetui vadovavo profesorius Jonas Kubilius ir tik jo rektoravimo laikais išeivių vaikams buvo leista atvykti į Lietuvą ir mokytis Vilniaus universitete. Ir čia kaip Kubilius atidarė prašė atidaryti universitetą, niekas nevažiavo, visi bijojo. O aš tuo laiku turėjau važiuoti, buvau susigalvojęs važiuoti stažuotis į Ispaniją, nes aš operoj dainavau Uruguajai. Ir tada vienas draugas sakė, nuvažiuok pasižiūrėti, kas tenais darasi, mes nieko nežinom. Tai Kubilius man pakvietė į savo raštinę, sakė, Povilai, mums labai reikia, kad tu baigtum mokslus. Tai aš pagalvojau, rektorius prašė manis asmeniškai, kad baigčiau. O ar man apsimoka baigti ar ne? Tik vienas dalykas, sakau, nepriimsiu Lenino ordiną, kaip jį man norėjo duoti. Už ką jam norėjo duoti? Už penktukus. Ir aš sakau, mano motina, kur buvo didelė, davat, ką jis sužinotų, kad aš gaunu Lenino medalį, tai tikriausiai numirsi, geriau jau ne. Operos dainininkas Povilas Debesys Vilniuje susipažino su Veronika Povilionene ir šviesaus atminimo Zita Kelmickaitė. Pradėjo dainuoti Ratilio ansamblyje. Dainavau Lietuvoj universitetų ansamblės liaudės dainą. Kai mes buvo Kupčinskinė, ir man atėjo į bendrabutį, sakė, Povilai, turim stoti į etnografinį ansamblį universitetą. Sakė, tu durna, atsiprašiau. Sakė, a tu kvaila, klausai, kad aš konservatorijoje manęs išvarys, jis žinos, kad aš pradėsiu liaudės dainos dainuot. Aš buvau labai geras draugas Veronikos, jau nuaučiutis. Tai man buvo išmokinis, man turi visus dukų dainos. Tai jiems buvo labai įdomu. Iš Pietų Amerikos dukiškai dainuoja. Sonego vakti to borelio žalio negero. Taravojimas lietuviškos dainos ir ypatingai dzūkijos reikia taravot. O tas taravojimas labai sugadina tą liniją dainavimą. Man labai šalta Lietuvoje, aš žinai, iš Urugvajaus, tai ne 5 metus tarybiniai sąjungoje išgyventi, čia nebuvo juokas vaikeli. Aš buvau kaip datkalanta susideginu Lietuvoje, tai buvo tokį. Keletą mėnesių prieina ir žmonės pradeda šiek tiek saugotis. Tai tas buvo nemalonu tiesiog. Bet man Lietuvoje tai buvo saugiau ne Uruguajų, nes Uruguajų buvo kariuomenė užėmęs valdžią, o aš kaip tik toj vietoj buvau, kur manęs visi saugojo. Ir paskui norėjau prašę universitetą, kad doktoratą rašyčiau, bet saugumas pasakė, ne, debesi užtenka. Nes aš tenais buvau nelabai geras pavyzdys, labai ilgi plaukai, klumpės, karoliai ir dainuoju etnografinės. Vieną kartą užeidavo mūsų, dabar jau galim pasakyti, seniau nebūčiau pasakęs, kartais išeidavo iš bendrabutį ir man užeidavo, Veronika, užtraukiam lietuvių himną. Vaikai nemokėjo, tie jaunimas nemokėjo, bet Veronika mokėjo. Tai mes pradėjom dainuoti ir padainuojam keliapos himną. Ir tam sakau, nu vaikai, bėkit man damu, kol milicija nepažinateis. Tai mes pridarydavom visokių tokių dalykėlių. Žydėk, žydėk, jasau, sodybėk.
Tautos fondas įkurtas antro pasaulinio karo metu veikia iki šiol. Skiria dotacijas mokykloms, stipendijas ir siunčia į Lietuvą kalėdinės dovanas. Dar labai sekasi mums kalėdinį vajų. Tai surinkam kiekvienais metais. Žmonės aukoja apie 20 tūkstančių ir tie tūkstančiai eina vaikams kalėdų dovanas. Bet kas įdomiausia, kad mokytojos perka maisto, tai reiškia yra trūkumas. O dabar linkėjimas Lietuvai. Mes esam lietuviai, tai mes negalim tą pamiršti. Žinai, gali su kitu taučiu žmogu apsivesti, bet vis tiek, žinai, nežinau kaip išaiškinti. Man atrodo, kad kaip mes sakam, heritage yra labai svarbus dalykas. Mano visi draugai ir visi sako, man taip mėla ateit pabendrauti su lietuviais, man reikia. Kartais neturiu per daug laiko, bet kaip aš ateinu, išeinu man taip gerai, kad aš esu su savo žmonėm. Šiandien vienybė kaip niekada svarbi. Už mūsų ir visos Europos laisvę kovoja Ukraina. Apsaugokime Ukrainos karius. Akcija Radarom. Aukoti galima telefonu 1485, auka 5 eurai ir internetinėme puslapyje radarom.lt. Esam prie Pittsburgo universiteto mokymosi katedros. Senonis Tokantas ir Basinevičius. Žiūrėjau per architektūros akinius, bet mes iš tikrųjų rašom istoriją. Čia nėra taisyklių. Tu jas pastoviai laužai ir pastoviai atrandi naujų būdų. O koks mažas, maniau bus daug didesnis. Ok. Laida kuriama dalinai finansuojant Lietuvos kultūros tarybai, patronuojant Lietuvos nacionalinį UNESCO komisijai. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.